Sveiki, šiandien smagus aš Tomas ir apžvelgsim septintąjį skuojį. Skuojį 7 gaunam štai tokioj mėlynoj dėžutėj. Viduj turim kaitiklio dangtelį, bazę ir dar vieną papildomą šitą dekoratyvinį dalykėlį prie tušos dedas. Taip pat dėžutėje dar gaunat cotton vatos, porą raištelių, atsarginių tarpinyčių ir varžtelius. Ir čia tarp jų yra du squonk pino uždarimo varžteliai, mažiukai. Geriausias įrankis garinimo istorijoje, squeep ta grip juostelė. Kas neturit squeep kaitiklio, vis tiek rekomenduoju, nes su jie milijoną kartų įsigelbėjęs esu, kai kažkas kažkur užstrigo ar neatsisuko. Ir dar turim va tokią štai va knygutę su instrukcija, kas čia per dalykas. Kaitiklio bazė iš arčiau atrodo štai taip. Čia matom serijinį numerį, čia matom squonk piną, kuris yra kaip ir nekeičiamas. Ir iš šitos pusės matom, kad jis yra atidarytas ir kaip aš jau minėjau, čia komplekte yra pora tokių mažiukų varžtelių minusinių. Tai va tie tokie mažesni, be galvutės. Jie tiesiog ten į tą piną mums įsisuka. Taip jie jį uždaro ir kaitiklis veikia paprastų lašinimo režimu. Norint skvonkint, jokio pino nieko keis nereikia, viskas ten solidžiai yra įdėta. Tiesiog išsukam tą varžtelį ir viskas mums skiščio padavimas atviras per piną. Čia matom įprasti jau skveipo varžteliai spiralės tvirtinimui su to tokiu greveliu metaliniu, kur labai visai gerai prispaudžia vielą. Čia turim tokį plastikinį kaištį, kuris veikia iššokęs būtent į tos du grevelius dangtelėje, kaip kaitiklio būtent dangtelio užraktas. Jis yra viršui, todėl labai paprasta yra jį pataikyti ir uždėti. Ir čia matom, mūsų yra oro padavimas tiesioginiam traukimui iš abiejų pusių. Oras ateina, kaip užsideda dangtelis į viršų, tada šiek tiek žemyn ir į spiralę. Ir matom, va štai čia atėjimas yra šiek tiek aukščiau, o nusileidžia į spiralę oras apipūsti šiek tiek žemiau. Ir greta matom du kanalėlius iš abiejų pusių, lygiai taip pat tokius pačius mažyčius. Ir ten tokias mažytės skilutės, nežinau, ar jums matosi. Skirtas būtent MTL traukimui. Jos va čia grinai per vidurį stovi, prie spiralytės. Ir galima keitiklį be kažkokių dalių pakeitimo, nu, apart aišku kandiklio, nu, spiralės. Bet apart to daugiau nereikia nieko ten ardyti, laužyti, pamest ar dar kažką tiesiog pasukus dangtelį. Turėt cigaretinį traukimą. Kaitiklis yra 22 mm diametro. Ir dar atskirai galima prie jo įsigyti dekoratyvinį žiedelį irgi iš to pom plastiko. Čia turim dangtelėje 50 kandiklį, visiškai toks pat kaip squeep enduro kaitiklio. Ir čia turim dar tokį dekoratyvinį, nežinau net kaip jį pavadint, toks žiedukas. Jisai iš tikrųjų atlieka ne vien tokią funkciją, kad šiek tiek sulaiko karščio perdavimą lūpoms nuo kameros ir aišku galima jį kažkiek panaudot kaitiklį priderinti prie modo ar kažką, jeigu nenorit skaidraus komplektų, turit juodą ir ten atskirai dar jau būna ultiminių, metalinis ir dar lyg ten kažkas. Tai aš paliksiu skaidrų, kadangi pamatysit su kokiu modu aš jį naudosiu ir lygiai taip pat, kadangi 50 kandiklis galit naudot savo mėgstamą MTL, reikėtų ir aišku pasikeisti, puikiai tinka squeep enduro MTL kaitiklis. Ir pabandom tada subildinti, aš kaip visą laiką naudosiu, žinot ką, paprastą kantalį. Ir kaitiklio paruošimas iš kurio žiauriai paprastas. Tiesiog įdedam vielą ir prilaikom, kad jums būtų po varžteliu. Užveržiam. Ir kitoj pusėj lygiai tas pats. Ir čia va. Žiūrim, kad jinai būtų va po varžteliu. Ir užveržiam.
Nu ir aišku, stengiatės, kad būtų per vidurį. Galit arba nusilaužyti, arba nusikirpti. Kai tiklio, kaip matot, bazė visa yra vėl pagaminta iš to e-metalizuoto aliuminio. Jis yra visiškai nelaidus elektros srovei. Tai jeigu kažkur čia vielos liesis, nieko baisaus. Bet vis tiek, kadangi top kepas yra plieninis, žiūrėkit, kad čia ilgų ūsų vielos nebūtų likę. Ir taip gali į top kepą besiliečiant užtrumpinti. Tai va, nukarpam, kaip galima arčiau. Šiaip, kada iš tikrųjų kerpat, tai nekirpkit gal taip kaip aš, biškai pridenkit. Ir žiūrėkit, kad nepataikytų jums ar kažkam kitam į akį. Bet kadangi aš čia, kaip sakant, saugiau aplinkoje, ir tada tiesiog nusikaitinam. Na, pažiūrėsim, dar kokią aš čia gavau varžą. 0,57. Šiaip gamintojas rekomenduoja iki 45 W šitų kaitiklių naudot, būtent direct lang grėžime. Nu, nežinau, čia galima ir sutikt, ir nesutikt. Žiūrint, kokį jūs mėgstat garą karštą ar ne. Nes kaitiklis iš tikrųjų nėra didelis, kamera ganėtinai maža, garas gaunasi šiltas, jeigu naudoja daug vatų. Ir va to šia daug nereikia, va aš panašiai ties šitų kraštukų kerpų ir tiesiog jo taip pat gražiai užinkia. Nu ir turit jūs galutinį vaizdą gauti kažkokį, tai va, va tokį. Susidrėkinam tada tiesiog vatą skysčią. Jeigu skvonk režime naudosit, kol neskvonk modą esat užsidėję, labai nepersistengit. Va, tiesiog nusukam. Ir pasiimam savo skvonk modą. Sukam. Ir va dabar matot, oras yra pilnai atidarytas ir sukant jisai užsidaro ir tada atsidaro MTL oras, kurį irgi dar truputį sukinėjant į šonus galima pridaryti arba atidaryti. Ir dar parodysiu va kaip veikia jisai skvonk režimu. Viskas šlapia, šlapia, šlapia. Bet kadangi kaitiklis turi oro tą tokį, kaip sakant, padavimą truputėlį kampu. Kada oras ateina kampu, truputį žemyn ir į šoną. Taip prisklonkinti iš tikrųjų, kol mes jo nevartom, galim ir kad apsemtų spiralę ir apsemtų pačio esančio oro padavimo dalį. Ir paskui viskas susigeria atgal ir mums niekas niekur nebėga. Tik kanalėliuose lieka šiek tiek skysčio. Tai jeigu prieš traukiant mėgstat pūst, tai po paskvonkinimo, jeigu gausiau mėgstat paspaus buteliuką stipriau biškį, iš karto labai stipriai pūst nerekomenduočiau. Na ką, realiai tai surinkom, galim eiti pagroti. Na ką, surinkom, nebuvo labai sunku, pagrokim. Pilnai atidarytas oras, spiralę matėt, mechaninis modas, pilnai pakrauta 20700 baterija. Lengvas spustelėjimas skvonkui. Pridarom oro panašiai iki pusės. Ir nu gal ne visai tas kandiklis. Ir gal ne visai tą spiralę MTL-ui, bet nu, vis tiek parodysiu. Tiesiog orą iki galo atsukam ir atsidaro tada MTL-os. Pilnai atidarytas. Biškai per stipriai kaitina, bet laisvesnis MTL-as, toks panašiai kaip enduro. Ir nu, panašiai pusę, nežinau, sunku labai pasakyti, kiek čia tiksliai aš to dabar kanalėlio mažo uždariau, bet truputį dar labiau prisukau.
puikus, puikus, puikus MTL-as. Ir palikus jo ten jau visai tokį mažiuką, mažiuką, mažiuką tarpuką. Aišku, dabar per karštas, tiek mažai oro tokia spiralė. Bet dar labiau galima orą prislopinti. Tai va. Ir pilnai atidarytas, jisai panašiai kažkas kaip enduro, gal taip galima būtų sakyti. Oro yra kaip vienai spiraliai nemažai, bet nėra per daug. Mano skonį pats gazas, nors aš čiučiuką dar jį pridarau, tai per milimetrą, kas biški tas metalas matytųsi per kraštuką. Man tada pats tas gazas. Nu ir matėt, va, kiek čia tų tokių patraukimų vieną kartą skvonkinus. Visai neblogai gaunasi ir dar kol kas baisiai skvonkint ir nereikia. Tai ką, kaitiklis septintasis sklaipo kaitiklis, simbolinis pavadinimas, labai akivaizdu, kodėl jis septynetas tai pavadintas. Tikrai jaučiu daug investavo idėjų į pavadinimo kūrimą. Bet manau, kad bet kokią atveju reikėtų tada jau, kad mes jį čia šiandien pas save turim, aptarti jo privalumus ir trūkumus. Tai pradėsiu aš tada gal nuo trūkumų pradžiai. Trūkumas didžiausias, mano manimu, būtų komplektacijai. Kaitiklis tikrai nėra iš pigiųjų ir nors jo pagaminimo kokybė yra nepriekaištinga, apie tai plačiau prie pliusų, aš komplekte pasigėdau tokio dalyko, kaip pavyzdžiui, kandiklis MTL-ui. Nu, jeigu jau jisai gali būti MTL-as, tai kodėl tada neįdėt kandiklio? Aišku, jisai dima visus 50 ir jeigu jūs turit bet kokią kitą 50 kandiklį MTL-ui skirtą, jį čia galite įsidėti ir naudoti. Bet jeigu neturit, jums tada reikia įsigyti papildomą. Kitas dalykas, tas dekoratyvinis žiedukas apačioj. Galėjo mano nuomonė įdėti vietoj dar vieno šito, tiesiog neskaidrų dėti komplekte, o dėti juodą, kad visas jis būtų juodas su sidabriniu, ir įdėti tą dekoratyvinį žieduką. Dabar jis yra 22 mm diametro, su to viskas gerai, tinka praktiškai su mod, bet vat, jeigu jūs norit, kad jis būtų 24-kas ir lygiai su kažkokiu modu gražiai suaidu, kad tarkim su kudaniu, jums tą žieduką reikia pirkti irgi atskirai. Tai taip, nu vat aš poros tokių atrodytų smulkmenų pasigėdau, bet kai pagalvoju, kad jeigu kaitiklį naudosi MTL-ui ir dar norėsi to žieduko, tau reiks dar papildomai investuoti pinigų ir taip nepigų kaitiklį. Ir kitas dar toks minusas būtų, irgi manau iš tų rimtesnių tokių, tai yra tai, kad Squonk pinas turi tą varžtelį. Čia yra iš tikrųjų privalumas, apie tai prie pliusų, bet jisai įsisuka iš viršaus. Sakysit, kas čia blogo, o blogo yra tai, kad jeigu, pavyzdžiui, aš dabar norėčiau iš Squonko pasidaryti ne Squonką, man tada reikia išimti koilą. Išimti spiralį reikia, kitaip aš neprieinu tą varžtuką ten įsuką. Tai jeigu jau darė įsukamą į piną, tai galėjo padaryti įsukamą iš apačios. Nebūtinai metalinį, galėjo plastikinį įdėti ir įdėti komplektą dar tris jos ar ten kažkiek, nu tą patį du kaip ir dabar, kad yra. Bet iš apačios, kad jis įsuktų. Ir tada galėtum tiesiog kaitiklį nusukti, įsukti tą piną ir sukti ant kito modo. Dabar, jeigu tu nori tai padaryti, tau reikia jį atsidarius, išimti koilą, tada įsukti tą piną ir tada tik tai tu jį gali dėti ant modo, kuris yra neskvonkas. Ir lygiai taip pat nuimti jį nuo skvonk modo, tu turi jį nusisukęs, įsukti tą varžtelį, kad galėtum ant skvonk modo naudoti. Tai toks, kaip sakykime, nepatogumas. Bet tai tik tai tokiu atveju, jeigu jūs kaitaliojat, norit vieną dieną naudoti jį ant šito, ten dienos bėgi norit vėl naudoti ne ant sklonko, tai ant sklonko, tai tada jo, jeigu tiesiog, kaip sakant, vis tiek mano manimo labai orientuotas yra į sklonk režimą, tai jeigu naudosit jį vienam tik tai režime, kaip ir iš esmės, tai tada trūkumo jums kaip ir šitoje vietoje nėra. Kas mėgstat kaitaliot, tai iš karto įspėju, kad reiks išsiminėti spiralę, kas nėra patogu. Ir daugiau iš tų trūkumų. Nu, dar leiskit persimastyti sekundę, bet kad žinokit, kaip ir neturiu. Tai trūkumų sąrašas baigėsi, pereikim tada į privalumus. Pirmas dalykas, ką jau minėjau, tai pagaminimo kokybė. Kaip ir enduro, taip ir šitas, tiesiai iš dėžutės, ledinis. Ta prasme, absoliučiai nieko jokio, ten net miniatūrinio kažkokio įbrėžimo, kurio kažkur neturėtų būti. Nu, viskas idealiai. Tai, nu, kas vertinat kokybę, tai šitas tikrai nenuvils. Nes kokybės aspektais, tai jis yra tobulas.
Kitas privalumas vėl būtų tai, kad kaitiklis yra labai universalus. Jis gali būti ir direkt langas, ir MTL-as, ir skvonkas, ir lašinimui. Galima keisti jo išvaizdą. Jis yra 22, taigi tinka ant praktiškai visų modų. Labai universalus. RDA kaitiklis atrodytų kaip ir, nu, ką tu su jo gali daug nuveikti, bet su šito gali, kaip sakant, nu, jį užsukti praktiškai ant ko nori ir garint kaip nori. Nereikia 15 skirtingų kaitiklių, kad gauti skirtingą rezultatą. Praktiškai gali su vienu viską padaryti ir nereikia kaitiklio kažkaip dalinai bent jau ardyti tam, kad galėtum pakeisti būtent traukimo tipą. Užtenka pasukti orą ir viskas. Nu, aišku, reiktų pasikeisti spiralę, bet jeigu jūs tokią spiralę, kuri ir MTL-ui ir DL-ui tiktų, naudotumėt, tai jums tada ant, dar tarkim, reguliuojamo modo, čia su mechaniniu nelabai ką padarys, bet ant reguliuojamo modo tiesiog galima numesti galę, pasukti tau, įsidėti kitą kandiklį ir viskas, ir jis tapo MTL-u per pusę minutės mažiau. Tai iš tikrųjų man tas universalumas labai patiko. Toliau, kaitiklio oras, ką irgi praminėjau, man labai patiko, labai švelnus oras. Nors jisai ateina ten taip iš viršaus ir leidžiasi tada į koilą, taip dar truputėlį kampu, tokį daro kaip lankelį, labai švelnus. Tikrai nesijaučia, kad jis kažkur ten lūštų, kad kažkur striktų, kažkokių švilpimų, per didelių šniokštimų. Taip, jis nėra pats tyliausias, bet labai švelnus ir tikrai nėra pats garsiausias. Tikrai yra kaitiklių, kurie daug prasčiau garuoja. Toliau talpa. Kaitiklis labai mažas, labai žemas, 22 diametrų, man atrodo 20 mm tik aukščio. Bet skysčio telpa visai neblogai. Aš su juo porą dienų gyvenau grinai tik lašindamas. Nu, jeigu taip mėgstat daugiau pagarint, gali šiek tiek užknist, nu, kaip ir visi RDA kaitikliai, tokiu principu veikdami, kada reikia pačiam skysčiu įsilašinti. Nėra jis pats talpiausias, kad ten tiesiog brrrt ir tada garinti 10 minučių. Jau taip reikia truputį atsakingiau tai daryti, bet tikrai manoma ir kaip pripranti, žinai, kiek ten tų grubiai lašiukų jį telpa, kad nebūtų jokių nesąmonių, važiuoja be jokių problemų. Kadangi vėl tas oras eina kampu, net ir perskvonkinus ar perlašinus, jisai nebėga. Nebent ten, aišku, jį kažkaip tai ten pradėsi tvartalio. Bet ir tai, vat, aš dabar paskvonkinu, vieną patraukimą padariau, galim va jį mes pavartyti. Ir jisai sausutėlis. Skystis vėl dėl to tokio oro atėjimo truputėlį kampu ir aukščiau atėjimo į kaitiklį, negu kad jis liečia spiralę, jisai yra apsaugotas nuo tokio netyčinio perlašinimo ar prabėgimo. Toliau man patiko tai, kad kaitiklis iš tikrųjų garuoja tiek MTL, tiek DL režime skaniai. Vėl, sakysit, jūs čia su paprastu kantaliu, aš nieko čia baisiai skonį neišmanau, bet, nu, kadangi aš naudoju tą paprastą kantalį visuose savo kaitikliuose iš esmės, tai lyginimo prasme, nu, aš puikiai galiu palyginti, kaip šitas garuoja su paprastu kantaliu, lyginant su visais kitais kaitikliais, kuriuose aš naudoju paprastą kantalį. Ir šitas garuoja puikiai, tiek MTL, tiek DL, jis garuoja žiauriai skaniai. Jo kamera yra maža, todėl jis ir MTL garuoja skaniai. Nereikia ten dar kažkokį papildomą jam nesąmonį daryti. Tiesiai iš dėžutės, puikus MT. Traudgitas, tiesą sakant, pas jį nėra pats švelniausias. Aišku, gal ne enduro, bet traudgitas tikrai jaučiasi. Nu ir aišku, dar norėčiau pabrėžti, kad kaitiklis tikrai nėra skirtas gausaus garo mėgėjams. Tie, kurie mėgsta ten 50-60 W ar ten 80 W varyti. Ne, šitas yra skirtas va tokiem garintojams kaip aš, kurie mėgsta kažkokias mažesnės, paprastas spirales, mėgsta nedaug galios, mėgsta tiesiog mėgautis tuo garu, bet ne jo kiek. Tai va, jeigu ieškot kažkokio tokio kaitiklio, kuris būtų pagamintas be priekaištų, kuris būtų ir MTL-as, ir DL-as iš karto iš dėžutės, kuris garuotų skaniai, tik turi skvonkinimui ir neskvonkinimui, na, aš manau, kad su šito neprašausi. Nes jisai tikrai skanus, atrodo dailiai, surinkimas žiauriai paprastas, nu, o naudojimasis jo irgi man asmeniškai malonus. Ko gero, aišku, nepasakyčiau, kad visus esu pasaulį vienos spiralės ir dar kai tik bus išbandęs, bet kiek esu išbandęs, tai šitas man tikrai kol kas mano mėgstamiausias ir dabar pagrindė vat, su šito moduku aš ir naudoju. Paprastas plastikinis boksiukas,
Bet senas jau visiškai morališkai pasenęs, bet puikiai kažkaip mane kartu labai dera ir labai gerai gavau. Ką, tam kartu tada ačiū, kad žiūrėjot. Prisijungite mūsų Facebook'e, užsiprenumeruokite YouTube'ą, pofollowinkite Instagram'e ir gero.